Labas, Simona. Labas, Ana. Labas. Visiems. Kaip tu jautiesi? Šiurpai net perėjo, taip jaučiuosi. Ana turbūt susikonektina. Tiesą pasakius, esu palaiminta ir turbūt čia dabar galėčiau vardinti šitą jausmą laimingos ir palaimintos jausmas. Retrytas į pabaigą. Jisai tikrai buvo apie tikrumą, apie atvirumą, apie augimą, kaip pasikartosiu retryto refleksijai, kad paaugau kilometrą. Ar dar iš tikrųjų daugiau. 100. Tai ir labai dėkinga už šitą augimą komandai, nuostabi komanda, kad ir labai skirtingos mes visos, bet ką mes sukūrėm, kokią dvasią mūsų keturių, tai wow, jinai daro stebuklus ir tikrai gali paliudyti visi dalyviai, nes jie tikrai pajuto šitą mūsų visą atsidavimą, dvasią mūsų. Ir dalyviam taip pat už manęs pačios paauginimą, įsitvirtinimą, tą pakankamumo jausmą, dar labiau išdidinimą. Ir dėkingumas nežinau, iki neaprėpiamybės, iki begalybės, iki wow. Esu be galo dėkinga šitam retritui, dalyviam, vėliai ir savo. Ačiū savo. Dar paklausiu taip, man labiausiai jautriausia visada retritų dalis yra satsangai su Alfreda. Taip. Kaip tau jie paliečia, kaip jinai prisiliečia prie tavęs, kaip tu pajauti šitą? Man jie yra apie gylį, apie tikrumą, apie savo vidaus, sakykime, kas ten glūdi ir neramina mūsų protą iškelimą, o Alfreda taip gražiai viską, taip paprastai, per lengvumą, paprastumą, taip ramu, viskas, kas ten kirbėjo tam protą, visiškai nieko nebelieka. Aišku, Alfredos dvasia ir kas iš jos transliuojasi, tai kiek jinai būna satsangė, ištisai jaučiasi jos, sakykime, energija ir ta ramybės, tas proto ramybės, ta būsena, bet jinai sunku žodžiais papasakot, ji tokia visiškai išlygiuoja, tave sustato ir kūno skausmo kažkokio nepatogumo nebesijaučia. Aišku, ir tas atsipalaidavimas toks atsitinka, jeigu taip einant į fizinį kūną. Bet o suvokimai, supratimai eina su kiekvienu Alfredos atsakymu, nors ir, sakykime, tu net neuždavai klausimo, kito buvo klausimas, bet Alfredos atsakyme iš tikrųjų rezonuoja kiekvienas žodis ir tau pačiam, nes mes visi esam apie tą patį iš tikrųjų. Nežinau, lyg ir tiek. Dabar pakol kas kiek atėjo, taip turbūt ilgiau dar galėčiau dalintis. Gal kiti dalyviai dar kažką pasidalinti. Ką tu palinkėtum kiekvienam ir pati savo? Pati savo palinkėčiau
kad kai tik įvyks kažkoks pasimetimas kažkuriam gyvenimo etape, kažkuriuose momentuose, susigrąžinti va šitą būseną, su kuria aš išvažiuoju. Ir nes šita būsena, jinai daro stebuklus. Jinai daro stebuklus mano vidiniam pasauliu ir mano išoriniam pasauliu. Tada tiesiog viskas ir lengviau klostosi ir situacijų kažkokių nebelieka. Visiškai nebelieka, sudėtingų, sakykime, situacijų visiškai nebelieka. Šita būsena daro stebuklus. Tai aš į savo gyvenimą norėčiau pakviesti kuo ilgiau išbūti šitai būsenai. Nu ir jeigu atsitiks tas pasimetimas kažkuriam momente, nu nekaltinti savęs, tiesiog išbūti jame ir prisiminti šitą nuostabią būseną, proto ramybę ir meilę. Meilę, šviesą, meilę. Wow, čia labai daug meilės. Ačiū tau, meilė. Ačiū, meilė.